Labą dieną. Sveiki. Turiu jums kelis klausimus ne apie politiką. Didžiausia įtaka padaręs filosofas. Galbūt pasakysiu, didžiausia įtaka, kai išmokau jį skaityti, tai Imanuelis Kantas. Ir labai didžiavausi, kai perpratau jo kūrinį studijuodamą filosofiją. Ar yra kokia nors pasaulio valstybė, kurią svajojote aplankyti, turėjo didelius lūkesčius, bet galiausiai na jūsų nuvylė? Kuri nuvylė, gal Liuksemburgas. Kiek esate susipažinus su šiuolaikine tokia populiariaja literatūra, kuri vėliau tapo kino hitais, kaip Haris Poteris, Žiedų valdovas, Hobitas? Esu susipažinusi tiek, kiek bendras išsilavinimas leidžia. O kokia knyga yra šiuo metu, kurią skaitote ir jinai yra jums tiesiog įkvėpimas? Ta, kurią šiuo metu skaitau, gal nėra įkvėpimas, bet perskaičiau keletą nuostabių knygų, kurios labai patiko. Pavyzdžiui, viena iš jų buvo pavadinimu apie ungurius ir žmonės. Koks buities darbas jums yra maloniausias? Maisto gamyba. Ar yra valstybių arba valstybė, kurią svajojate aplankyti, bet dar nepavyko? Taip, yra nemažai. Pavyzdžiui, Japonija, Islandija, Australija. Galėčiau vardinti toliau. Turite patirties dirbant grožio industrijoje, spa. Kokią procedūrą kiekvienam žmogui rekomenduotumėte? Masažą. Kuriame realybės šou pasirinktumėte dalyvauti? Išlikimas, nepaprastosios lenktynės, akvariumas, šok su žvaigžde, dainuok su žvaigžde. Išlikimas. Knyga, kurią skaitydavote savo vaikams vaikystėje. Savo vaikams skaitydavau labai daug knygų, įvairių, nuo eilėraščių iki pasakų, taip kad vienos neišskirčiau, buvo daug skaityta. Kalėdiniu laikotarpiu mėgstate su šeima kepti sausainius, šližikus ir daugybę kitų kepinių. Kiek daugiausia esate iškepę? Matavimo vienetas yra, žemaitiškai sakant, blėka. Tai esu iškepus kokį 10 blėkų šližikų. Jie labai skanūs, labai tokie ne pasninkiški, bet labai gardus. Linksmiausias nutikimas studijų metu. Studijų metu linksmiausias nutikimas buvo tas, kai vietoje pasiruošimo egzaminui ėmiausi perstumdyti bendrabučio kambario baldus. Koks buvo pirmasis jūsų vaikų sakinys, kai jie sužinojo, kad būsite ministre? Ar tai reiškia, kad tavęs bus mažiau namuose? Ačiū Jums už atsakymus. Ačiū.